Sveiki. Šiandien sveikatos DNR mes pasikalbėsime apie vasaros pavojus. Nors atrodo, kad gražus oras ir gera nuotaika, tačiau dėja jie kartais apkartina ir tam tikri pavojai, kuriuos apžvelgsime su Afidėja šeimos gydytoja Elena Šuke. Sveiki. Sveiki. Man atrodo, kad pagrindiniai vasaros pavojai tai gali būti įkandimai, įgėlimai, įvairios alergijos. Tai galbūt pradėkime nuo įkandimų. Gydytoja, na, kartais atrodo, įkando uodas lyg ir nieko. Bet patarkit, o kaip apsisaugoti nuo uodų įkandimų? Ar yra kokių stebuklingų būdų? Stebuklingų turbūt nėra nieko medicinoje, bet apsisaugoti tikrai įmanoma. Labiausiai turbūt padeda visų pirma tokie ne cheminiai dalykai, o labai elementarūs. Dažnai žmonės nepagalvoja, ypač moteris, kad uodus ir apskritai visus vabzdžius labai traukia įvairūs gamtos kvapai. Tai jeigu mes kvepinamės, pavyzdžiui, kvepalais, kurie yra su gėlių aromatais, mes tikrai dažnai galim ne tik uodą, bet ir bitę ar širšę pritraukti prie savęs greičiau. Visa kvepianti kosmetika patinka tikrai ne tik mum, bet ir vabalams, tai vasaros metu jos tikrai reikėtų vengti, nors apskritai tiek dermatologai, tiek mes šeimos gydytojai tikrai rekomenduojam rinktis visada natūralią, be kvapę kosmetiką, kad jinai ir nedirgintų odos. Tai pradėti reikėtų nuo to, jeigu važiuojam į tokią vietą, vykstam, kur žinom, kad tikrai bus labai daug uodų ar kitokių kažkokių vabalų, mašalų elementariai, tai tikrai galima apsirūpinti ir jau cheminėmis priemonėmis. Bet iš visų vabzdžius atbaidančių produktų parduodamų vaistinėse, iš esmės mediciniškai patvirtinti ir statistiškai įrodyta, kad padeda apsisaugoti ir atbaidyti visokius vabalus, tai yra tik tai tie, kurių veiklioji medžiaga yra arba vadinamas picaridinas, arba DEET. DEET tai yra trumpinys DEET. Ilgo cheminio junginio trumpinys ir šie du preparatai yra rekomenduojami dėl to, kad jie ypatingai atbaido uodus ir tikrai veikia. Ir būtent su šiais preparatais repelentai rekomenduojami vykstant į tokias šalis, kur, pavyzdžiui, yra paplitusi maliarija ar kitos uodų platinamos ligos. Tai jie tikrai veikia ir čia Lietuvoje, tik žinoma, negali būti naudojami labai plačiai, negali būti naudojami vaikams, pavyzdžiui, arba žmonėms, kurie turi kažkokių odos ligų, bet tokiam jaunam sveikam žmogui tikrai būtų naudinga įsigyti šių preparatų. Bet juos irgi reikia atnaujinti, turbūt neužtenka vieną kartą apsipurkšti ir tikėti, kad esi apsaugotas visai dienai. Tikrai ne, jokia cheminė medžiaga neišlieka ant žmogaus kūno veikli absoliučiai visą dieną, čia žinoma priklausomai nuo gamintojo. Reikėtų pasižiūrėti, kas rašoma naudojimo instrukcijoje, kas kiek laiko reikia juos atnaujinti. Ir labai svarbu renkantis repelentą, tikrai tokių baisių istorijų ir praktikoje esu girdėjusi, kai žmonės nusiperka nuo uodų prekę ir net nepaskaito jos naudojimo instrukcijos, nes yra ir tokių cheminių junginių, kurie specialiai traukia vabzdžius ir jie yra kuriami tam, kad juos papurkštume ar padėtume kažkur toliau nuo savo buvimo vietos, tam, kad būtent ten nuskristų visi vabzdžiai. Ir tokį būtent preparatą pasipurškus ant savęs tikrai galima labai daug įkandimų sulaukti ir alerginių reakcijų. Tai už tai labai svarbu ir paskaityti tą instrukciją, ar tai yra uodus atbaidantis, ar kitus vabzdžius, ar pritraukiantis dalykas, kad nesumaišyti jų, nepanaudoti priešingai. Tai tokiu atveju, jeigu jau supainioji, tai reikėtų nusiplauti. Žinoma. Su muilu, turbūt užtenka to. Su tekančiu vandeniu ir muilu, kaip ir bet kokie kiti cheminiai elementai nuo odos yra plaunami, tai šiltas tekantis vanduo ir paprastas elementarus muilas. Bet vis tik kartais prie vandens telkinių net ir pasipurškus vis tiek puola tie uodai, ar ne? O kokie būdai galėtų padėti? Na, žinau, kad būna, pavyzdžiui, natūralus būdas, jie apelsina, deda gvazdikėlius įvairius. Čia padeda tokie natūralus, ar tai labiau toks išsigalvojimas? Turbūt, kad padeda kažkiek visos tos liaudės medicinos priemonės yra pagrįstos tokia ilga patirtim, turbūt mūsų tėvų ir senelių kartais. Nemanau, kad ten tas vienas ar keli uodo įkandimai yra labai didelė bėda, jeigu žmogus nėra alergiškas tam. Tai yra ir priemonių jau po įkandimų, kurios gali padėti niežulį, pavyzdžiui, sumažinti, galima jas naudoti, bet liaudiškos priemonės jos taip pat nėra blogos. Tiesiog jos negali mūsų užtikrinti taip, kaip patvirtinti preparatai, kad jos taip veiksmingai suveiks. Bet jeigu jų pakanka ir jeigu jos veikia, tai kodėl ne? O paminėjot alergiją uodų įkandimams, tai dažni atvejai? Iš esmės, tokios tiesioginės alergijos, kaip pavyzdžiui, yra alergija bičių įkandimams, kai žmogui gali kilti anafilaksinė reakcija, jis gali mirti. Tokios alergijos uodams nėra, bet tikrai yra nemaža grupė žmonių, kuriems vienas uodo įkandimas beprotiškai niežti, labai patinsta ta vieta, tampa labai raudona ir tiesiog gyvenimo kokybė įtakoja. Tai tokius žmonės, mes vadiname alergiškus odams, bet tai greičiausiai yra tokia net ne alergija, o tiesiog odos reakcija. Jautri oda, galbūt labai sausa oda ir už tai bet kokį įkandimą gali labai ūmiai sureaguoti. O kaip tuos įkandimus patartumėt, truputėlį palengvinti, jeigu jau įkando?
Palengvinti, žinoma, visų pirma reikėtų lygiai taip pat plaunant, nusiplauti į kandimo vietą, dėl to, kad vabžiai, nepamirškim, su savo smulkom kojytėm tikrai nutupia ne tik ant švaraus žmogaus, bet ir labai įvairiose vietose gamtoje. Ir už tai gali kartais į kandimo vietoje net susidaryti tą vadinamą antrinę infekciją, tai kai uodas na, ar kitas kažkoks vabalas, ir nenešioja jokios ligos, bet tiesiog su savimi kartu atneša kažkokią bakteriją, kuri toj vietoj sukelia uždegimą. Tai visų pirma reikėtų su švariu tekančiu vandeniu nusiplauti. Yra tikrai vaistinėse labai nemažai nereceptinių tepalų, kurie yra dažnai su alijošiumi ar su šaldančiu preparatu, kurie sumažina niežulį. O jeigu tų sukandimų yra na, tikrai labai daug, ar pavyzdžiui, tai yra mažas vaikas, kuriam jau nepavyksta nesikasyti, tai nereiktų pabijoti ir vaistų nuo alergijos išgerti, nes jie iš esmės tam ir skirti, jie sumažina niežulį ir sumažina organizmo atsaką į tokį įkandimą ir už tai greičiau tas įkandimas sugyja. O tai tokius vaistus reikia vartoti kas kažkiek laiko, jeigu jau praeina, tai ir nebereikia? Ne, juos reikia vartoti tik pagal poreikį, tai reiškia, kad jeigu šiuo metu vat, aš esu sukastas ir man labai niežti, tai tikrai nepabijoti išgerti tos tabletės, jeigu nėra jokių, taip vadinamų, kontraindikacijų, jeigu jinai dera su kitais, pavyzdžiui, žmogaus naudojamais vaistais, čia vaistininkas labai tikrai gali padėti, jis gali pasakyti ir parinkti, kurį preparatą geriau rinktis, bet nuolatos vartoti tikrai nereikia, grinai pagal poreikį. Turbūt uodo įkandimas tai vienas menkiausių tokių, kurie gali pagadinti nuotaiką. Nu, pavyzdžiui, širšės, bitės įkandimai, tai jau yra gerokai rimtesni, ar ne? Tikrai taip, žinoma, labai priklauso nuo to visų pirma, ar žmogus yra alergiškas ar nealergiškas. Alergiškam žmogui tai gali būti jau ir gyvybei pavojinga būklė, bet net ir nealergiškam žmogui, jeigu širšė arba bitė įkanda, pavyzdžiui, į liežuvį arba į burną, kas labai dažnai tikrai būna, kai žmonės geria gėrimą kažkokį saldų ir į jį įskrenda širšė ar bitė ir žmogus nepamatęs jos, dažniausias scenarijus tai yra išskardinės gera kažką. Ir skardinės gerdamas vabalas patenka į burną ir jau ten pašėlės, pasiutės, jau kur tik mato ten ir gelę. Tai toks įgėlimas net ir visiškai nealergiškam žmogui tikrai gali būti pavojingas, nes sutinsta visi audiniai, gali būti užtverti kvepavimo takai ir žmogui tikrai gali kilti pavojus gyvybei. Jeigu žmogus yra nealergiškas bitėms ar širšiams ir įkandimas yra, pavyzdžiui, kažkur galūnėje, rankoje ar kojoje, tai na, nieko ypatingo labai daryti nereikia, galima pašaldyti tą vietą, lygiai taip pat galima išgerti vaistų nuo alergijos, bet iš esmės tai per keletą dienų praeina savaime. Nu, jeigu tas įkandimas, kaip sakot, pavojingas gyvybei ir matot, pavyzdžiui, kad šalia esančiam žmogui į gėlę ar ne, ką tada reikėtų daryti, kokia pirmoji pagalba? Pirmoji pagalba visada yra kviesti greitąją medicinos pagalbą. Arba patiems vykti į gydymo įstaigą, nes jeigu tai yra tikra alerginė reakcija arba jeigu tai yra kvepavimo takų jau užtinimas, mes niekaip niekada nepadėsime be ligoninės jau. Jeigu žmogus yra sąmoningas, galima greitai jam duoti vaistų nuo alergijos. Žmonės, kurie yra alergiški, jau patvirtinta, kad alergiški, pavyzdžiui, bitėms, jie gali dažnai su savimi turėti adrenalino na, nenoriu sakyti švirkštukus, jie vadinami penais taip. Tai yra toks paruoštas naudoti švirkštas, kurį reikia susišvirkšti savo iš launį. Tai jeigu žmogui vystosi ūmi alerginė reakcija, jeigu mes žinom, kad jis yra alergiškas ir jis šį švirkštą tokį paruoštą turi, tai reiktų panaudoti ir jį. O jūsų praktikoje daug tokių žmonių, kuriuos ištinka tokia labai staigi ūmi alerginė reakcija? Na, tie, kurie turi nustatytą alergiją, kuriems kažkoks įvykis yra buvęs gyvenime, jie tikrai labai saugosi. Jie tikrai nevyksta į tokias vietas, į labai atviras gamtos vietas, kur gali sutikti tų vabžių, nes, na, kaip ir sakau, tai yra pavojus jų gyvybei. Bet net ir nealergiškų žmonių aš tikrai esu sutikusi, kuriems būtent labai nepasiseka ir įgelia bitę ar širšę į galvos ar kaklos sritį ir kuriems dėl to reikia vykti į ligoninę. O į galvos sritį, jeigu įgelia, tai irgi yra pavojingiau? Žinoma taip, jeigu matot galvos sritis, tai yra pavyzdžiui ir akis lygiai taip pat, tai jeigu širšė ar bitė įgelia pavyzdžiui akies voką, tai gali būti ir labai skausminga tinimas, gali spausti akį ir dėl to sukelti ir regos sutrikimus, tai visame mūsų kūne kaklas ir galva yra tokios na, pažeidžiamiausios vietos apskritai, tai mes visko labiau bijom ir įpjovimų, ir traumų, ir lūžių, ir lygiai taip pat įkandimų kaklo ir galvos sritį. O kalbant dar apie geluonį, kurią palieka bitės teisingai, kaip reikėtų elgtis jį pamačius? Geluonį palieka taip, na, ne visada, bet būna, kad palieka, iš esmės geluonį pats mūsų organizmas išstumia, pašalina savaime, nes tai yra svetimkūnis, lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, rakštį įsivarius, mes galime kartais ir palikti ją, jeigu ji labai netrukdo, nes ją išstums pats organizmas, reikėtų nepamiršti dezinfekuoti tos vietos, jeigu pavyksta geluonį, jeigu jis labai trukdo ir pavyksta išsitraukti pačiams, tai vėl
nepamiršti nuplauti tos vietos, papurkšti dezinfektantų. Jeigu ištraukti nepavyksta ir jeigu tai na, labai trukdo, jeigu susidaro pulinys, pavyzdžiui, toje vietoje, tai žinoma, vykti pas šeimos gydytoją, kad jis jau vietoje steriliai viskas sutvarkytų. Kalbam apie vasaros pavojus. O kokius pavojus jūs pati vardintumėt, su kuo dažniausiai susiduria pacientai? Turbūt labai toks ir dažniausias ir yra visų įvairių vabzdžių įkandimai, saulės nudegimai vis dar yra deja, bet pasikartojanti tema, mes niekaip nepasimokom, nenoriu sakyti kaip šalis, apskritai kaip populiacija visam pasauly tai kartojas. Kasmet, atrodo, kiekvienais metais apie tai kalba, tikrai ir dermatologai didžiulį darbą daro, ir šeimos gydytojai kalba, o kaip matom žmonės su nudegimais ir antro ir kartais net trečio laipsnio saulėj, taip ir matom toliau. Tai kiek laiko reikia pragulėti saulėje, kad būtų antro trečio laipsnio nudegimas? Labai priklauso nuo žmogaus odos tipo, nes mes visi turime skirtingą odos tipą ir šviesią odžiai, pavyzdžiui, žinoma, nudegs gerokai greičiau, gerokai skaudžiau negu tamsesnio odos gymio žmonės. Labai dažnai tie nudegimai išsivysto net ne Lietuvoje, kažkur išvykus, nes mūsų saulė tikrai nėra tokia aktyvi, tokia pikta, kaip pavyzdžiui, ties pusiaujų. Ir išvykus į Graikijos salą ar į Aziją, kas jau tikrai nėra kažkokios egzotinės kelionės, visi ten važiuoja. Ir visiškai nepasitepus apsaugos nuo saulės, nes tikrai vis dar gajus mitas, kad aš neįdegsiu naudodamas SPF apsaugą, tikrai užtenka kartais ypač veido srity, pavyzdžiui, lūpų srity, pusvalandžio ar valandos, kad išsivystytų nudegimai jau su puslėmis. Tai net ir nesigulant degintis paplūdimyje ar ne, pavyzdžiui, einant pasivaikščioti, vis tiek reikia naudoti SPF kremą. Žinoma, būtinai, nes tai yra iš esmės pavojus yra lygiai toks pat, ar mes vaikštome, ar mes tiesiog gulime, saulė na, šviečia lygiai taip pat į nepridengtas kūno vietas. Tai koks turėtų būti tas kremas? Apsauga 20-30, na kokius skaičiukus rinktis? Turbūt čia reiktų pasirinkti vėlgi kiekvienam žmogui priklausomai nuo jo odo šviesumo, priklausomai jau nuo įdegio tuo metu esančio, bet veido srity visada yra rekomenduojama SPF 50. Ir kas yra tikrai pati dažniausia klaida, ypač moteris vieną kartą ryte pasitepa ir visą dieną tada su tuo kremuku ir būna galvodamos, kad tos apsaugos pakanka. SPF kremą reikia dažnai atnaujinti, vėlgi pagal gamintojo rekomendacijas. Vieni rašo 3 valandos, kiti rašo 4 valandos, bet kada mes dažniausiai juo tepamės, tai kai kažkur deginamės ir maudomės. O po kiekvieno maudimo, įlindimo ar į baseiną ar į kažkokį natūralų tvenkinį, reikia iš naujo jį pasipurkšti ar pasitepti ir lygiai tas pats galioja ir vaikams. Tai iš tikrųjų atostogos su vaikais prie kažkokio vandens telkinio taip ir atrodo. Patepam vaiką, vaikas išsimaudo ir vėl iš naujo tepam. Bet reikia nepamiršti, kad saulės poveikis, kenksmingas saulės poveikis yra taip vadinamas kaupiamasis. Nėra taip, kad aš šiemet labai labai nudegiau ir kitais metais jau lyg vėl nuo nulio pradedu ir jau odą saugosiu. Saulės poveikis kaupiasi per metų metus ir net ir tokie pavieniai nudegimai ryškus, jie paskui gali duoti apie save žinoti ir po 30 ir po 40 metų. Čia jau kalbam apie odos vėžį? Tiek apie odos vėžį, tiek apie iki vėžinius, pavyzdžiui, susirgimus arba apie odos apgamus atipinius atsirandančius. Tikrai žmonės, kurie piknaudžiauja saulę, jų turi gerokai daugiau ir jie atsiranda gerokai anksčiau, nei tie, kurie saugosi nuo saulės. O tai koks būtų tas sveikas, optimalus laikas pabūti saulėje? Ne, nes vis tiek saulės norisi. Norisi, žinoma. Nesakau tikrai, kad nebūti saulėje. Tiesą pasakius, dabar pasaulinių rekomendacijų nepasakysiu tiksliai, bet tokių rekomendacijų, kad visiškai be apsaugos nuo saulės, ant tiesioginių saulės spindulių būti tikrai nėra. Taigi einant, na jau tiesiai ant saulės, einant degintis, atidengus didelį kūno plotą, jį reikėtų pasitepti. Apsauga nuo saulės, net jeigu mes einam, pavyzdžiui, pusvalandžiui ar valandai pasivaikščioti, bet iš esmės iki 30 minučių tiesioginių spindulių dar nesukelia tokio didelio, tokio kenksmingo poveikio, kaip sukelia daugiau nei pusvalandis ar valanda. Na, jeigu vis dėlto nudegiam, ką daryti? Atsimenu, kažkada tai buvo tokie siūlymai grietinę teptis, kokiam nors pasukom arba kefyru, ir taip ar ne, nes jūs jau raukotės. Ne, netepki man kūno nei grietinės, nei kefyro. Nes maistas yra skirtas kitiem dalykam. Jo, maistas yra skirtas valgyti, odos gydymui tas tikrai neveiks. Įvairių yra iš tikrųjų sukurtų kremų, esmė, žinoma, nudegus, odą reikia raminti, mes jos na taip greit nepagydysim, mes tik turim padėti jai pačiai greičiau pasveikti. Tai tam tikrai labai tinka visi alijošiaus produktai. Ir po nudegimo, iš esmės, ar tai nudegimas saulėje, ar tai, tarkim, yra nudegimas jau terminis dėl kažkur, dėl karščio, oda gyja lygiai taip pat. Tai reiškia, kad po nudegimo oda tampa ypatingai sausa ir dėl to mes dažnai tą vietą ilgai labai ir jaučiame ir ją skauda ilgai, nes yra labai labai išsausėjusi oda ir net jaučiam tokį tempimo jausmą.
Tai pirmom pačiom valandom tikrai reikėtų tepti alijošiaus turinčiais preparatais, o paskui nepamiršti odos drėkinimo. Tai yra ne riebus kremai, tai yra ne riebi grietinė ar kažkokie kitokie maisto produktai, ne aliejai, o vandens pagrindu sukurtas kremas, kas na, gal skamba kažkaip sudėtingai, bet tai yra elementariai didžioji dalis vaistinėje parduodamų drėkinančių kremų, kurių pagrindas yra vanduo. Nes žmonės apie odos priežiūrą vis dar turi tokį mitą, kad jeigu mano oda sausa, man reikia ją patepti kažkuo riebiu. Tai aš dažnai pacientams sakau, bet jeigu norim atsigerti, tai aliejaus negeriam, nes nuo jo neatsigersim. Tai oda lygiai taip pat. Aliejus tik uždeda tokią na, apsauginę plevelę ir mes iš esmės savo odos kaip ir nebejaučiame net, mes jaučiame braukdami per tą vietą tik tą plevelę. Tai už tai galima pagalvoti, kad viskas veikia, bet iš tikrųjų ne. Tai dėl to reikėtų ant nudegusios vietos labai nepamiršti drėkinti jos. Drėkinti odą reikia bent jau 3 kartus per dieną tokių gausių sluoksnių vandens pagrindų kremų. Bet na, kartais nutinka taip, kad iš tikrųjų nudegimai tie yra labai dideli, ar ne? Ir dėl to sukyla temperatūra, skauda galva. Kaip tada reikėtų elgtis? Tai yra vaistai nuo uždegimo? Kai sukyla temperatūra ir kai yra jaučiamas galvos skausmas, tai greičiausiai galima jau tarti vadinamą saulės smūgį arba šilumos smūgį. Ir jis tikrai gali būti ne tik kartu su nudegimai saulėje, arba jis gali būti kartu, kartais nudegimai vieni patys būna, o žmogus visiškai temperatūros neturi. Bet įtariant saulės smūgį, tikrai reikia labiausiai atkreipti dėmesį į vandenį suvartojamą, nes būtent dėl to saulės smūgis mus ir ištinka, nes mes labai daug išprakaituojame, tiek na, nesugeriame vandens. Ir prasideda tokie simptomai kaip galvos skausmas, kaip karšiavimas, vėmimas, viduriavimas. Tai reiškia, mes netenkame dar daugiau skysčių ir elektrolitų. Labai sunkiais atvejais tokie žmonės atsiduria ir ligoninėje. Ir tikrai priėmimo skyriaus gydytojai patvirtintų, kiekvieną vasarą tokių žmonių mato, kurie visą dieną buvo ant saulės, klasika nedėvėjo kepurės, nes ką man jos reikia. Ir tada atvyksta jau ir su temperatūra 40, vemantis, viduriuojantis ir jau tada mes turim gydyti lašinėmis infuzijomis tam, kad atstatyti elektrolitus, nes taip iš esmės visiškai nieko nedarant, jeigu žmogus pats negers, mes lašinės jam neskirsim, niekaip to negydysim, tai gali baigtis ir širdies ritmo sutrikimais ir net ir mirtimi, nes tai yra na, gyvybį pavojinga būklė, kai mes netenkame visų savo elektrolitų. Tai jeigu jau jauti, kad kyla temperatūra ir skauda galva, tai geriau kreiptis į medikus, ar ne, kad padėtumėt? Visų pirma, žinoma, visų pirma, niekad nereiktų kreiptis į medikus, na, ne niekada retai, nieko nepabandžius namie padaryti, tai elementariai išgerti vaistą nuo skausmo, ibuprofeną, diklaką, paracetamolį, bet kurį iš jų, ir išgerti daugiau vandens, jeigu žmogaus nepykina, jeigu jis neišvemia viso to. Dažnai to ir pakanka, bet jeigu išgerus vaistų ir geriant skysčių negerėja, tada tikrai reikėtų nepabijoti atvykti į ligoninę. Tai kiek to vandens reikia išgerti, kad būtų saugu, jeigu jau būni saulė tą dieną lauke? Vidutiniškai suaugusiam tokiam vidutinio svorio žmogui, tai yra apie 70 kg, per dieną reikėtų išgerti 2,5 litro vandens, bet čia mes nekalbame apie, pavyzdžiui, fizinį aktyvumą. Jeigu žmogus saulėje, tarkim, ar sportuoja, ar kažką aktyviai veikia, nežinau, plaukioje, buriuoja, ar tiesiog kažkokį hobį turi, tai tokiu atveju reikėtų pasiskaičiuoti ir išgerti bent jau 3,5 litro, kas yra na, tikrai nemažai. Ir žmonės dažnai sako, kad aš tiek neprakaituoju, man tiek nereikia. Bet mes prakaitavimo, mes jį jaučiame labai tik specifinėse vietose, taip ten, kuris yra gausiausias, tai yra pažastis, nugara, sėdmenų sritis, bet mes prakaituojame per visą odą ir nuolatos ir tikrai net nepajaučiam, kaip tuos 2 litrus ar net ir 3 litrus galime prarasti. Turbūt nudegimai saulėje ir... Dar kartelį. Turbūt nudegimai saulėje ir saulės smūgis iš tiesų pavojingiau yra vyresniems žmonėms arba vaikams, ar ne? Visos būklės yra tikrai pavojingesnės jauno amžiaus, na, vaikams ir vyresnio amžiaus žmonėms. Ir dėl to, kad jų medžiagų apykaita yra trupučiuką kitokia, jie žymiai lengviau praranda įvairius mikroelementus. Tai tikrai jiems reikėtų saugotis ypatingai, bet ir tokie na, vidutinio amžiaus ar jauni sveiki žmonės neturėtų jaustis nenugalimi. Tikrai saulė ir karštis labai yra... tokios sudėtingos būklės, tuo labiau, kad mes esam iš esmės šitoj platumoje gyvendami nelabai pratę prie tokio ilgalaikio ryškaus karščio ir kartais kelias dienas mažiau skysčių gėrus, daugiau užprakaitavus, žmogus jau pradeda jausti simptomus ir kartais net nepagalvoja, kad galbūt čia dėl karščio. Visi labai dažnai buvo kaltinti kondicionierius. Nors vasaros metu tikrai virusų, tokių ypač peršalimo, yra labai nemažai, bet jie prie žmonių kimba dažniausiai ne dėl kondicionierių, o būtent dėl saulės, nes žmogus saulėje
tiesioginis saulės poveikis toks trupučiuką mažina imunitetą, dėl to, kad visos mūsų imuninės lastelės ir imunitetas yra nukreipiamas į odą, tam, kad apsaugoti ją nuo nudegimo saulėje. Ir tada trupučiuką mažiau lieka visam likusiam organizmui, dėl ko dažnai po atostogų, po gero pasideginimo žmogus sloguodamas grįžta. Tai būtent dėl to, kad imunitetas nukreiptas kitur ir bet koks virusas lengviau prikimba. Na, dar vienas dalykas susijęs su saulė, tai yra tam tikros alergijos. Esu mačius žmonių, kuriuos tiesiog išberia kūną nuo saulės. Ar tai yra populiaru, ar tai yra dažna, ar tai pakankamai reti atvejai Lietuvoje? Aš sakyčiau, gal pakankamai reti, bet žinoma, priklauso turbūt nuo šeimos, nuo giminės. Dažnai tai būna genetiniai dalykai, kad keletą žmonių turi šitą alergiją. Šeimoje. Kartais tai būna tokie epizodiniai tik pasireiškimai, kai daugiau to saulės būna. Visgi reikėtų nepamiršti tokio dalyko kaip fotoreakcijų vadinamų odos. Tai reiškia, kai bėrimas odoje atsiranda būtent dėl to, kad yra kažkokia cheminė medžiaga, na, elementariai kosmetika, ir ant jos pašviečia saulė. Tai šitos fotoreakcijos tikrai kartais mes labiau su pacientu pakalbėję išsiaiškinam, kad nepasitepus va ten kažkokio kremo ar kažko nepasipurškus tų bėrimų nebūna. Ir lygiai taip pat fotodermatitinės reakcijos jos gali išsivystyti nuo kai kurių augalų. Tai reiškia prisilietus prie kažkokio augalo, visiškai nekenksmingo, elementarios, tokia turbūt dažniausiai yra gelsvė, kurią tikrai ir močiutės ir mamos augina, manau, savo daržuose. Tai prisilietus prie gelsvės ir tada pabuvus saulėje tikrai atsiranda pakankamai ryškus bėrimai, kas labai išgazina žmonės ir niekas gi neužfiksuoja, kad su ranka ten ar su koja prabraukia kažkur pro tą gelsvę augančią. Tai manau, kad nemaža dalis tų vadinamų alergijų saulė yra iš tiesų tokios, na net ne alergijos, o va tokios reakcijos, kurios išsivysto dėl kelių medžiagų poveikio. Na ir kalbant dar apie pavojus vasaros, tai kondicionieriai, ką jūs ir paminėjote, ir iš tiesų, kas yra labai, man atrodo, ir svarbu, ir tuo pačiu ir pavojinga. Tai kaip tame automobilyje važiuoti ilgą atstumą, kad ir vėsų būtų, bet ir nekenktų sveikatai? Esmė yra temperatūrų skirtumas. Ir aš tai pasakoju pacientam ir pati darau priešingai, nes mano mašinoje irgi būna 16, o lauke būna 29. Bet kaip gera, ne? Taip. Tai vat taip reikia nedaryti. Ir dėl to ir aš turbūt užkimusi šiandien. Pats kondicionierius iš savęs jis visiškai nieko blogo nedaro. Tiesiog rekomenduojamas temperatūros skirtumas yra maksimaliai 5 laipsniai nuo to, kiek yra lauke. Tiesiog tikrai sunku, kai lauke 35, užsistatyti kambaryje ar automobilyje 30. Tą suprantu, bet vėlgi tokio didžiulio skirtumo 15, pavyzdžiui, laipsnių tikrai reikėtų vengti, nes tai yra didžiulis šokas mūsų organizmui, imunitetui. Jis ką tik dirbo prie plus 30, stengiasi, kad oda nenudegtų, dabar staiga jau yra 17 ir pučia šaltas vėjas. Tai vien dėl to tikrai patys kondicionieriai iš savęs visiškai nieko blogo nedaro, nėra kalti dėl jokių susirgimų. Čia mes kaip naudotojai jais papiknaudžiaujam kartais ir dėl to tampam imlesni infekcijoms. Bet man teko girdėti, kad ir kondicionierių filtrus reikia keisti pakankamai dažnai dėl susikaupiančios drėgmės ar ne ir galimų virusų skleidimo. Patikslinkite, jeigu klystu, bet jie gali savaime sukelti kažkokių tai bėdų. Na, savaime ne, dėl to, kad šiaip ar taip bėda sukelia virusas arba bakterija. Kad ventiliacijos ar tų pačių kondicionierių filtrai yra puiki vieta jiems gyventi, tai tikrai taip. Tai lygiai taip pat ir ventiliacijos sistemos, na, negali būti bet kokios, joms yra reikalavimai, ypač, pavyzdžiui, gydymo įstaigoje, jos turi būti ir valomos, tam, kad juose negyventų ligų sukėlėjai ir, na, nesklistų. Jeigu kondicionierius yra neprižiūrėtas ir jame tikrai veisiasi virusai, tai žinoma, kad jis gali tada juos kažkiek platinti. Bet iš esmės, jeigu žmogaus imunitetas yra, na, stiprus, jeigu jis, pavyzdžiui, jau kažkada gyvenime su to virusu yra susidūręs, tai žmogus ir nesusirgs. Dar vienas vasaros pavojus yra erkės ir man atrodo, kad nors ir daug yra kalbama apie vakcinas ir apie apsisaugojimą nuo erkių, vis dėlto žmonės serga ir Laimo liga ir erkiniu encefalitu. Vasara iš tiesų padaugėja tokių pacientų. Vasara, žinoma, padaugėja pacientų vien dėl to, kad daugiau einame į gamtą, ilgiau joje būnam ir būna mažiau apsirengę. Šiaip erkės Lietuvoje tikrai senai nebemiega ir rudenį, ir pavasarį, nes orai mūsų pasikeitė ir yra tekę man ir pačiai matyti pacientų ir iš kolegų girdėti su erkėmis ir gruodžio mėnesį, ir sausio mėnesį. Dėl to, jeigu yra pliusinė temperatūra, tai erkė tikrai nemiega, kaip tik ieško ką valgyti tokiu metu. Bet vasarą, žinoma, turime gerokai daugiau tokių atvejų. Skiepytis, na, skiepai nuo erkinio encefalito vienareikšmiškai turėtų būti pirmas dalykas, apie ką reikėtų pagalvoti, nes vėlgi erkės tikrai negyvena vien gūdžia miške, erkių yra pilna miesto parkuose, erkių yra daug elementariai net ir
prie šaligatvio esančioj pievutėj, ypač jeigu žmonės turi naminių gyvūnų, dažniausiai šunų, kurie tokie, na, surenka tas erkės ir parneša jas į namus, tai skiepai nuo erkinio encefalito tai vienareikšmiškai yra tikrai būtinybė. Skiepų nuo Laimo ligos dėja šiuo metu rinkoje nėra, bet su jais yra vykdoma jau dabar trečia klinikinių tyrimų stadija, tai reiškia, kad Laimo ligos vakcina, na, aš taip tikiu tuo geriausiu variantu, tai turėtų pasirodyti po maždaug 3-5 metų jau rinkoje ir nori įsitikėtis, kad mes galėsim turėti šią vakciną ir skiepytis ir Lietuvoje. Bet Laimo liga dabar yra tokia labai kontroversiška tema, nes iš tiesų yra labai madoje. Medicina, kaip ir bet kas pasaulyje, turi madas ir šiuo metu Laimo liga tikrai yra labai madoje. O kodėl jūs taip sakot? Laimo ligos simptomai yra labai nespecifiniai, jie gali tikti labai daugeliui ligų. Jie gali maskuoti labai daugelį ligų ir mes kaip endeminė Laimo ligos zona iš esmės turim labai labai daug klaidingai teigiamų tyrimų. Ir ką dabar mūsų infektologai sako, kad teigiamas Laimo ligos tyrimas tai dar nereiškia, kad žmogus serga Laimo liga. Tai gali reikšti, kad jisai taip turėjo kontaktą su šia Laimo liga sukeliančia bakterija, bet tą kontaktą turėjo, imunitetą susitvarkė ir žmogus nesusirgo. Tai tokios diagnostikos, žinot, kaip mes pavyzdžiui tą patį koronavirusą ar ne, dabar populiariausia galim padaryti greitą testą, virusas yra, nėra, viskas aišku 100%. Tokios diagnostikos Laimo ligai, na ir kitom bakteriniam infekcijom iš esmės nėra. Ir Laimo liga, dabar kalbama apie tai, kad tokio dalyko kaip ilgalaikės Laimo ligos yra iš tikrųjų labai mažai, o mes jos diagnozuojam labai daug Lietuvoje. Tai čia toks ir diskusijų klausimas, kiekvienas turbūt ir savo nuomonę turi. Bet kad Laimo ligos reikia bijoti, tai vis tiek reikia bijoti, nepriklausomai nuo to, ar čia iš tikrųjų ta hiperdiagnostika yra pasaulyje ar nėra su ta Laimo liga. Vienintelis toks, na, tokia paguoda, kad Laimo liga gyvena erkės žarnyne, kai tuo tarpu erkinio encefalito virusas gyvena erkės seilėse. Tai reiškia erkė įkandus, jeigu ji serga erkiniu, na, neserga, bet nešioja erkinio encefalitą, o žmogus nėra pasiskiepijęs, ji tą pačią sekundę ir perdos ir užkrės žmogų. Tai dėl erkinio encefalito, dėl to mus saugo tik skiepai, nes mes niekada negalim pamatyti tos erkės dar neįsisurbusios. Kalbant apie Laimo ligą, kas labai tikrai guodžia, kad borelijos, kurios sukelia Laimo ligą, gyvena erkės žarnyne ir iš esmės į žmogaus organizmą patenka tik maždaug po 12 valandų po įsisurbimo. Tai erkės nepamatyti 12 valandų tikrai yra įmanoma, nes erkės būna mažytės, jos labai gerai moka slėptis, bet po kiekvienos dienos gamtoje, ypač tokioje labiau gal miškingoje vietovėje, ypač jeigu vaikai maži arba žolė ilgesnė, taip nuoširdžiai apsižiūrėjus ir save, ir savo vaikus, ir erkė ištraukus anksčiau nei 12 valandų po įsisiurbimo, tos Laimo ligos tikrai galima išvengti. Tai už tai reikėtų nepamiršti pasitikrinti, nors ir nejautėm jokio įkandimo, nes erkės turi savo specialius būdus nuskausminti tą vietą, kur kanda ir mes tikrai nepajausim. Už tai kiekvieną vakarą nepamiršti apsižiūrėti ir jeigu randa erkę, ją ištraukti. Ir tai gali būti, tik tie gali užtekti, kad apsisaugotume nuo Laimo ligos. Na, esu girdėjusi, kad žmonės veža erkės tirti. Ar reikia taip daryti? Veža erkės tirti, jokiose pasaulinėse gairėse erkių tyrimas nėra įtrauktas, nes, na, iš esmės, jeigu, vat kaip ir sakiau, kadangi Laimo liga neperdodama iškart, tai net jeigu erkė ir nešiojo tas borelijas, tas bakterijas, tai dar nereiškia, kad jinai jas perdavė. Tai gydyti žmogų pagal erkės tyrimą mes tikrai negalime, mes šiaip ar taip turim laukti arba simptomų, arba žmogui daryti pačiam jau tyrimą. Dėl tikslumo tyrimų jie iš esmės tikslus, bet mes gydome žmogų, ne erkę. Tai už tai tirti erkės aš asmeniškai nerekomenduoju. Aš įsivaizduoju, kad pirmas dalykas, jeigu pamatai jau erkę, ar ne, ją ištrauki ir tada stebi save, ar ne, žiūri, kaip keičiasi situacija, ką rekomenduotumėt, kaip reikėtų vėliau elgtis? Žinoma, save reikia stebėti. Kalbant apie erkinį encefalitą, tai yra tikrai, na, pakankamai ūmi liga, ji prasideda karščiavimu, galvos skausmu, sąmonės sutrikimu. Tai jeigu atsiranda tokie simptomai per mėnesį nuo erkės įkandimo, tai reikia tikrai kuo skubiau kreiptis į gydymo įstaigą, bet jau juos tuos simptomus sunku ir prižiūrėti tikrai, jeigu užkyla didžiulė temperatūra, jeigu trinka sąmonė, na, retas, kuris nesikreips į gydymo įstaigą. Dėl Laimo ligos tikrai yra gerokai sudėtingiau. Tokiu geru variantu atsiranda bėrimas tipinis, kurį ir pats žmogus, pavyzdžiui, pastebi ir parodo gydytojui ir viskas tampa aišku. Bėrimas vadinamas migruojanti eritema, tai yra tokia raudona dėmė,
teoriškai, taip vadovėlinio atveju, ir ji yra tokio taikinio formos, tai reiškia, kad vidurėje šviesesnė, o aplink ryškesnė, bet iš praktikos galiu pasakyti, tikrai ne visada taip jau gražiai jinai matosi. Ir šita dėmė gali keisti savo vietą, ji visų pirma tai būna ne ten, kuris įsirbė erkę, žmonės labai dažnai išsigasta, kad buvo erkė, ištraukiau dabar raudoną. Tai taip turi būti, tai yra įkandimas, erkė įkišo visą savo galvą į vidų, tai normalu, kad yra paraudimas. Bet migruojant eritemai neatsiranda dažniausiai per 3-4 savaitės tik taip po erkės įkandimo ir atsiranda visiškai kitoj vietoj. Tai save tikrai reikėtų stebėti, jeigu nieko nepastebim, jokių simptomų liktais neturim. Aš savo pacientam rekomenduoju po maždaug 3-4 savaičių po erkės įkandimo pasidaryti Laimo ligos tyrimus ir jeigu randam kažką teigiamą, ar ūmę ligą, ar lėtinę, ar kažką, tada jau dažniausiai tarėme su infektologais, priklausomai nuo kitų žmogaus tyrimų, priklausomai nuo žmogaus būklės, sprendžiam, ar gydymas reikalingas, ar ne. 3-4 savaitės per jas jau pasirodo, ar ne? Ar Taip. Yra Laimo liga, ar ne? Taip. Tai labai ačiū už pokalbį, buvo labai įdomu, informatyvu ir tikiuosi labai naudinga mūsų žiūrovams. Ačiū Jums už buvimą.